žodžiu, va, tai žaidžiam ant žemiausių įmanomų, nu, tipo, žaidžiam su žemiausiais įmanomais nustatymais, ką esu padaręs, tai va, turiu tik tai, nu va, ir definityvas, jo, definityvas mums stringa, tipo, nu, lagina ar kažkas tokio, tai va, aš bandžiau kažką sutvarkyti, hebra, ir čia šiaip tai tik tai pranešimas dabar jums bus. Toks vienas klausimas, kaip sutvarkyti lagą per definityvą, Jėzus Marija. Ir kaip tai padaryti, kad nelagintų, nes žiauriai žaidimas vat, negražiai atrodo, žiauriai lagina ir žiauriai stringa. Tai užvažiuoju į degalinę, ne į degalinę, o į užvažiuojam į dažų saloną. Reikia nusidažyti mašiną, nu žodžiu. Ne ta esmė. Esmė tame, ar hebra kokį kontentą darom, nes aš galvoju rimtai, nu tipo, kažkas tokio padaryt ir, nu tipo, Gata San Andresas gal ir geriau paprastas, nes, nu, definityvas iš viso net stringa, lagina. Ir aš galvoju, jeigu hebrytė sukurt naują vidosą ir tiesiog kažką tokio su San Andres Definitive Edition, nes žiauriai, kaip matot, stringa, lagina. Ir nežinau, ką daryti su tokiu lagu. Matot, kaip stringa. Žiūri, lagina. Tai va. Ir aš dabar dar, hebrytė, jūsų vieną dalyką paklausiu. A, jeigu, žodžiu, kas turite šitą Definitive Edition, tai man rašykite komentarus. Aš jums būtinai atsakysiu, nes man reikia, žodžiu, kad pagalbos padėtumėt man. Pagalbos, kokios pagalbos, nu. GTA 3 niekada neturi pagalbos, labai paprastas žaidimas, labai geras žaidimas, bet pasirodo, žaidžiam Definitive Edition ir vėl, GTA 3 Definitive Edition. Jo, aš sakiau, kad šitas žaidimas neturėtų lagint, o atvirkščiai San Andresas iš jis atlagina, čia yra 2001 metų žaidimas ir kas blogo gali nutikti, hebrytė, kas blogo gali nutikti šitame sušiktame lagė. Gerai, lagina. Dėl ko? Dėl to, kad lagina mes. Nes šitas bičas žiauriai pavargo, dėl to jau lagina. Gerai. Ką aš manau apie GTA 3? Tai yra šūdinas sutrauktas geimas. Pasakysiu dėl ko. Nes mano telefonas neišveža jo. Palauk, mindė. Kodėl tu su telefonu žaidė? Ir tas bičas ką tik pamojavo jam. Na, jis maladėt. Tai vat, žodžiu. Tai vat. Visi GTA Definitive Edition dalis man tiesiog neišvežo. Pasakysiu dėl ko. Todėl, kad mano šūdinas ragelis, va, ką aš jums pasakysiu. Ar gal San Andres geriau veikia, parašykite komentarus, kuris geriau veikia. Ar San Andresas, ar GTA 3. Manau, kad San Andresas geriau veikia. Oi, dabar tai dėsim. Opa, krentam. Opa, krentam. Nu, dar lipk iš tos šitos sutrauktos mašinos. Kas tavo kūnui? What the fuck, bro? O, dėm. O, tu šiet išmetė mane. Kas čia buvo? Kažkokie, žinokit, žaidimo bugai. Tai vat, turim, ką mes čia turim? Britnes audio. Nu, jo, turim ne kažkokį vaizdą, nes nu, lagina žiauriai kažkodėl. Hebrytė, nu visi mes supraskim, dėl ko aš nekeliu tokio kontento, nes vat kaip matot, nu norisi GTA Definitive Edition pažaist, ar dar kažką, turi mažiausiai nežaist, arba iš viso turi žeminti nustatymus, kaip vat dabar ką aš dabar realiai ir darau, tai dedu viską ant žemesnių nustatymų ir turėtų mažiau laginti, iš tikrųjų mažiau lagina, o Jėzus tu mano, nežinau kas ten buvo, bet tebu ne. Niekada nežaiskit GTA Definitive Edition, jeigu jums lagina. Nes, nu, neįdomu, žinokit, su lagu žais, tikrai, patikėkit. Tai vat, gerai, žodžiu. Su jumis, žodžiu, buvo hebra mindė. Ir turbūt gal ir paaiškinau, dėl ko neturiu idėjų ir kaip. Nes, iš tikrųjų, žinokit, aš hebra neturiu idėjų. What the fuck, aš jau buvo. Aš, žinokit, iš tikrųjų nebeturiu idėjų. O, Jėzus. Žinokit, aš iš tikrųjų nebeturiu idėjų ir nepykit, hebrytė, kad aš
nekeliu videos tiesiog ir labai sunku man tą išsireikšti, nes, nu, ateis laikas, hebra, pamatysit visus video. Tai ačiū, kad buvot su manim. Tai greitai laukiam kontento ir greitai tas bus. Tikiuosi, kad pirmadienį kažką sugalvosiu. Jeigu turit savo... Jeigu turit savų kokių idėjų, rašykit man į komentarus. Sėkmės.